Kiškutis ir kiti. Liuoksi kiškis per pusty. Regi eina trys kaimynai. Nešini jie šautuvais. Čia geruoju nesibaigs. Po galais kibisi miega. O kiškutis greit per sniegą. Gili žiemą, trumpos kojos. Ką darys, kai toks pavojus? Reik pranešti žinę baisę, kad jau šautuvus užtaisė. Reik klausyti kiškio bailio, kad išsaugot savo kailį. O kas sodą nepamėgo, aleliumai rūdą labą mėgo. Labutę sodą nepamėgo, aleliumai rūdą labą mėgo. O kas ajo būdica, aleliumai rūdą labą būdica. Kiškutis ajo būdica, aleliumai rūdą labą būdica. Kekis labutė nemiego, aleliumai rūta la nemiego. Jaus trečiukai atjojo, aleliumai rūta la atjojo. Ir žaltuvus užtaisė, aleliumai rūta la užtaisė. Aš trečiukų nebijau, aleliumai rūta la nebijau. Mes užšuolį per sodų, aleliumai rūta la per sodų. O tu antrų per laukų, aleliumai rūta la per laukų. Aleliumai rūta la gėrelė. Vos tik lapė šast į gyrę, mato kiškis eina vyrai. Čiagi tie su šautuvais, ką daryti po galais? Ar kiškučiui viskas baigta? Tegu bus žiema prakeikta, jau galvojo bus negyvas. Ogi mato dzyvų dzyvai virš stogų ir keurai tvorą atšoliuoja jau drakonas. Išsižiojo ir prarijo šautuvus ir tris kaimynus. Oi, kaip viskas čia baisu, liuoksi kiškis tarp sniegų, bėga nešti naują žinę, drakono atėjimą. O kas kvėdali pamėgo, aleliumai rūta la pamėgo. Sesutė kvėdali pamėgo, aleliumai rūta la pamėgo. Kelkis sesutė nemėgo, aleliumai rūta la nemėgo. Jau rakonas atskrido, aleliumai rūta la atskrido. Aš drakono nebijau, aleliumai rūta la nebijau. Aš drakoną jau žinau, aleliumai rūta la jau žinau. Pranešus naują žinę ir visiems nusiraminus, pasirodė drakonas ir prarijo visus ponus, ir prarijo mešką, vilką, visą kasdienybę pilką, na ir kiškis su lape, greitai liko jo pilve. Jis visus dvarus prarijo, Aukštaitiją, Žemaitiją, visą Vilnių ir gatves, viską, net parduotuves. Ir nuo tos dienos visi, lapė, kiškis ir kiti, ir
medžiotojai prie stalo grojo, šoko ir dainavo. Taip visus metus drauge mes drakono viduje. Pakviesim jūs save čia nusipiešti iš drakono pilvo viduje. Oh, no! Oh, no!